Sveiki visi. Jau savaitę klausotės apie drugelių gyvenimą ir labai tikimės, kad jums mūsų filmukai yra naudingi ir įdomus. Tai šiandienos pamokėlę norime skirti pačiam svarbiausiam klausimui, tai drugys, drugelis, plaštakė ar naktinis drugys. Tai lietuvių kalboje yra tiek daug žodžių pavadinti tą patį gyvūną. Dažnai literatūroje ypatingai galime rasti įvairių terminų, tačiau šioje vietoje visi jie tinkami ir visi apibūdina vieną ir tą patį margiaspalvį drugelį. Visgi vienas skirtumas, kurį visiems tikrai derėtų įsiminti, tai dieninis ar naktinis drugys. Anglų kalboje šie du dalykai tai yra išskiriami visiškai skirtingais terminais, tai butterfly ir moth. Ir dažnas mūsų parodose klausia, tai kaipgi galėtume mes atskirti šios drugelius vienus nuo kitų, kas tenais pas mus pievose skraido. Tai ar skraido dieniniai drugeliai tik dieną, o naktiniai tik naktį, tai atsakome tikrai nebūtinai. Tai atrinkome kelis paprasčiausius būdus, kaip atskirti dieninius drugelius nuo naktinių, tai žinoma pasižiūrėti iš jų juos iš arčiau. Tai pirmas pagrindinis skirtumas yra drugelių antenos. Dieniniai drugeliai dažniausiai turi dvi stačias linksmingas antenas, o naktiniai drugeliai turi dvi plačias ir dramblio ausis ir atrodo lyg padengtos mažytėm plunksneliam antenas. Antras skirtumas tai yra drugelių kojos. Dieniniai drugeliai turi matomas keturias arba šešias ilgas ir plonas kojytės, kurios jiems padeda tvirtai laikytis ant gėlės žiedo ar ant šakelės. Naktiniai drugiai tuo tarpu turi storesnės, šiek tiek trumpesnės kojytės, kurios dažnai primena vorų kojas. Ir trečiasis skirtumas tai yra kūnelis. Dar vienas puikus būdas atpažinti dieninį drugelį nuo naktinio, tai yra pažvelgti į jo pasparnais paslėptą kūną. Dieniniai drugiai dažniausiai turi mažą ir pailgą kūną, o naktinių drugelių kūnelis visuomet yra šiek tiek storesnis, o kartais net padengtas mažytėm plunksnelėm plaukeliais. Įdomu yra tai, kad didelė dalis naktinių drugelių visiškai nieko nesimaitina. Dėl to dažniausiai jų kūnelis yra kur kas didesnis negu tų dieninių drugelių, kuriuos mes matom pievose. Būtent tas didelis kūnelis yra reikalingas tam, kad jisai būtų sukaupęs savo tas maisto medžiagas, kurios atėjusios iš vikšro gyvenimo, tačiau apie tai daugiau tikrai pasišnekėsime pamokėlėse apie naktinius drugelius ir kaip drugeliai maitinas. Tai štai, dabar ir jūs žinote tris svarbiausius dalykus, kaip atskirti dieninį drugelį nuo naktinio. Ir dar pamokėlės pabaigai labai noriu su jumis pasidalinti keliais mitais apie dieninius ir naktinius drugelius. Tai pirmas mitas. Naktiniai drugeliai skraido tik naktį, o dieniniai tik dieną. Tai visiškai nepriklausomai nuo to, koks yra drugelis, jis gali skraidyti tiek dieną, tiek naktį. Tai reikėtų patikslinti, jog šie drugeliai aktyvesni atitinkamai naktį arba dieną, bet tikrai gali skraidyti bet kuriuo paros metu. Antras mitas. Dieniniai drugeliai gyvena tik vieną dieną. Šis mitas vėlgi yra tik mitas. Visiškai nepriklausomai nuo to, ar drugelis yra dieninis ar naktinis, jis gali gyventi nuo kelių valandų iki kelių savaičių, o kartais net iki kelių mėnesių. Tai viskas priklauso tikrai ne nuo to, ar drugelis yra naktinis ar dieninis, tai priklauso nuo pačio drugelio rūšies ir žinoma gyvenimo sąlygų. Trečiasis mitas. Dieniniai drugeliai būna ryškus ir spalvoti, o naktiniai drugeliai švelnių pastelinių atspalvių. Tai tikriausiai pats populiariausias mitas, kurį dažniausiai girdimi ir vėlgi tai nėra visiškai tiesa. Tai tikrai yra nemažai dieninių drugelių, kurie visiškai nieko neišsiskiria savo spalvomis ir yra tikrai daugybė gražių naktinių drugelių net ir Lietuvoje, kurie savo raštais ir spalvomis tiesiog užburia. Ir ketvirtas mitas,
Tai dieniniai drugeliai dažniausiai tupi sparnus išskleidę, o naktiniai juos suglaudė. Tai tiesa ta, kad nepriklausomai ar drugelis yra naktinis ar dieninis, jis pats nusprendžia, kaip jis rodė savo sparnus, iš išorės ar iš vidaus. Pavyzdžiui, didysis atlaso naktinis drugys dažniausiai ant šakos tupi išskleidę savo sparnus, o dieninis drugelis mėlynoji morfa visą laiką tupi ant šakelės jos suskleidus. Tai kol kas tiek apie dieninius ir naktinius drugelius. Jei dar vis turite neatsakytų klausimų, tai būtinai rašykite juos komentaruose ir susitiksime rytoj ir tęsime pamoką apie drugelius, tema drugeliai, seni kaip dinozaurai.